Sveiki, tai susirinkę mūsų šiandienos dar vieną Hide and Seek epizodas numeris 2, public versija. Šiandieną turime su kolegomis susirinkę apie 45 automobilius, komanda su mūsų public nariais. Ir šiandieną darysime tokį mini eventuką. Vilniaus ribose bus 3 raundai, žaidime kiekviena dalyvaus daug automobilių. Viena dalis bus ieškantis, kiti bus besisėvintis ir galų gale dovanosime žmonės, kurie suras daugiausia automobilių. Va, tai kviečiame prisijungti mūsų POV iš renginio. Bamachui! Laisvės kurva! Plyta tik tai šitam. Tai pysprata plyta, kaip durą. Pagrindinis. Jums pasislėpti liko lygiai 2 minutės. 2 minutės iki paslėpimo bei žaidimo prasidėjimo. Reikėtų važiuoti su apsniktą mašiną visiškai va tokią va. Bet čia nieks nevažiuos, ble. Kodėl nieks nevažiuos? Nu tai čia, ble, čia žiauriai huijena taktika, kad plyta. Naktį šaltį sėdėsim. Nu tai čia numerį matęs. Mes esam saugiai pabūnam dar šis. Liko minutės 30 sekundžių. Tai, Hebra, visi ieškotojai gali pradėti ieškoti. Žaidimas prasideda, Hebra, gali visi važiuoti ieškoti. Iki pirmo hinto, kada visi pasislėpę, turės pateikti pirmąjį savo hintą į kanalę Telegramo esančią grupę užuominos. Liko 12 minučių, Hebra. Ieškotojai iki pirmo hinto turite 12 minučių. Gali pradėti ieškoti. Ne, tenais aš mačiau, kaip pavažiavo tiesiai, piso atbulin labai greit ir po to vėl tiesiai nuvažiavo. O eik, tą naktį čia mus išpalins. Bet vėl si ten įsuko ratus. Gerbė tą plytą. Kažkieno užuomina ramu. Tikrai neįsakė. Blet, sutroikė dar. Jau per šį. Jisai tai medžioja, aš sakau. 8 kartus pravažiavo. Čia nepravažiavo jisai? Ne. Ne, aš mačiau, tenai nužakė. Tuoj atsisuks, gal va tai važiuos. Bet tikiuosi nevažiuos šitą pravažiavimą. Po kokį tu hintą parašė? Aukšti raudoni pastai, tai va. Va, visi. Nu realiai, dahuečiai visi aukšti raudoni. Čia atsineša. Labai greitai čia kažkaip. Kaip žinodams, čia tikrai namo važiuoji. Nesprantu, bet tos rasotos langas. Tai aš fotkinu. Ir matai, čia dar X-Drive'as, tai jisai iš vietos nupo belekai. Ai, dar X-Drive'as? Jo. Nėra šitų? Mel. Netos. Nėra? Šitos angliškai. Manai, nieko nebus? Ne. Žinau, gali būt. Vana? Tuščiai, kaip važiavau visur. Tuščiai 10 geriau. Taip, iki pirmo hinto liko lygiai 5 minutės. Ten ta aikštelė galėtų būti kairiai, ten kažkokia garažą. Ne, net gal buvo kairiai. Čia irgi. Ne. Bet šį vad už mūsų kelias, matai? Tai kaip prasuksim ratą, grįšim ir tą. Kiek LZ čia, ne? Ne, apsnygęs. Eis nahui, karas, blei. Va, laikyk karalį, kurva. Kurva dar nėra, tai buvo, kad tik prieš esforą gyvenimas turėčiau. Jo, čia kalėdinės lemputės, visai tiek kažkas. Jo, pizda. Kurva ir nieko nėra. Blet, aišku, visur jos dabar. Nichuja. Polas vairuotojų reikėjo prie Ikėjos slėptis. Niekas net nepagalvotų, kad tai ten esi. Va, kokie numeriai reikia? Šitas gali būti pasatas. Ai, ne. Ne, kokie numeriai sėba. Taip, Hebrytė, dabar visi rašome, Hebra, paskutinį trečiąjį hintą į trasą, Hebrytė. Ten irgi Trečiasis hintas visiškai ir nuo jo... Po dešinį žiūrėkit tokią aikštelę, čia galėtų šiaip. Hebra, visi rašome trečiąjį Nes nuo gatvės matosi aikštelė, tikrai čia galėtų slėpti. MCM pažiūrėk, kad nėra. Čia šitam rajone kažkas tikrai bus. Per tą kiemuką iš kažkairės. Toli? Iki raundo pabaigos, Hebra, liko lygiai 12 minučių, Hebra, rašom Prūsų gatvė yra paskutinį trečiąjį tiltas. hintą, Hebrytė. Švarus ratai, įsivesk švarusratai.lt. Bletai, dabar jau MMS rašė SEB, dabar netoli komisariato. HTG, pažiūrėk. 10 varyk. 10? Žinot. Kažkas 3 kokius gali būti gini čia. Pažiūrėk dar tą čatą. Taip paivait. A čia dar ilgai reikės laukti, ar jau galima važiuos, jeigu dar nerado? Tai, blėt, pizzerija pliusai. Va.
Va, Gym Plusas. Kas? Gym Plusas pizzerija, tai čia kažkur turėtų būti. Tai va, tai čia ir turi būti, хуй знает. Jo, matau, man atrodo. Jeigu baigtis nekoha, čia. Op. Ova! Blet, mes jos radom jau. Fotkink. A jo. Tu fotkink. Žinau prieš paskui. Oi, bliuot! Pizdalas, brutaunas parkas. Tu nufilmavai? Aš galvoju, vsio, na, kai jau melsis pradėjau. Ne, bet nebūtume blogai rašėsi, tipo... Ne, nu, tipo, mum gal blogai nebūtų, mašinai tai nelabai Jo, mašinai blogai nebūtų. Pulsą patikrina? Tai aš tai ramu. Čia dar netokių paėdų. Muzika groja, karočią, lik niekur niekam. Realiai tu prapisai dabar muzikos teisės, aš tai tyliai važiuosiu. Jis per plytą, tai nevažiuoja. Na, jo, jis per plytą. Jau pasakai, bet viskas. Oh my god. Blind spot. O kada ieškot galim padėti? Nu, čia Lidlo geriausia. Ne čia? Bet čia labai matas. Arba galim ten, žinai, kažkur. Ne, ten tai tikrai neras. Bet mus rado praeitam spotą. Ten žiauriai hujovas spotas, Karali. Hujovas? Taip. Ta prasme hujovas. Nu, tiesiog žmonės iš karto važiavo. Žiauriai geras. Gal geriau į ten eisi vidų įvažiuoti. Ta aikštelė gal geriau. Bet čia žiūrėk, kaip ir šlagbamas turėtų atsidbūt. Nu, bet čia nėra. Jo, nėra. Bet turėtų kažkas atsidėti. Bet ar čia galima slėptis, čia kaip skaitos kiemas daugiabučių, ne? A, jau sakė, kad turi nuo kelio matytis. Nu, ten kaip ir pagrindinis kelias, ar nelabai? Nu, šiaip čia kaip ir... A jo, ten tai pagrindinis kelias, Tai jo. kad ten irgi saibys buvo. Taip, čia statau. Bechas tai paliubomu, na, trederis. Sonas reklama. Pažiūrėkit, kaip gerai varo saloną. Su nuolaidos kodu Vierchas 20% nuolaida. Na, jau būti greitai. Netrink veidą, bet patagink į karočią. Jo, bet tiesiai mordą filmuoja. Įkelia naują reelsą, kur karočią tik jis. Karočią. Ne, iš pradžių tipo inkriminuoja, tipo parodo kaip iššeria nahui ir vos... Inkriminuoja, šeria, po to Ir paskui va šitas, karočią bet- į čiagą ir po to asmens kodą įmetam į raktą. Ne, tai dar po to mašinas vin kodą ir dar po to karvertikų ataskaitą. Parduodama. Man rodo, eisi įjungiai. Dai, raciją pajung. Laki, o kas jį man zaibali? Duris, nahui, nežinau, nahui. Mokslininkas esu, karočiai, mokslinius darbus aš darau, aš akademikas. Vienas ginklas užtaisytas, kitas čia paminėtas. Tavo vardas vaikinas bus sutraškytas, ginklas užtaisytas, kitrai ginklai vienai mašinai, iššaudo aš visus. Ginklas apvalus, Hebrytė, už 2 minučių rašome antrosius hintus į čatą, Hebrytė. Už 2 minučių antrieji hintai į čatą.
Oskar, mes netoli tave, žinok. Labai drąsiai kreipėmės ir dėkojame mūsų partneriams už tokią didžiulę kontribuciją į mūsų renginį. Tuo tarpu, chebrytė, skelbime rezultatus tų žmonių, kurie šiandieną iškovojo pirmas, antras ir trečias vietas ir taip pat nurodysime kiekvieno raundo po 3 prizininkus, kurie šiandieną užkopė į pergalės laipą. Chebrytė, skelbiu laimėtojus. Pirmo raundo trečia vieta, kuri dėja prizo negauna, kokiu atveju galim pasidžiaugti paploti, yra Gediminas su 2 suradimais. Laisventai. Antra vieta dalinasi Rūta ir Vytautas po 3 suradimus. Vėlgi, sveikiname, chebra. Ir pirmoji vieta už pirmą raundą atitenka Donatui Vaskiui. Čia pirmą vietą įteikėme daug dovanų, tai čia yra Sonoxo prekės, tai yra Sonoxo prekės. Tepalas, langų skystis, EDA, Signetos gamybos. Taigi pranešu šiandien. Čia antra vieta? Čia pirmoji vieta. Donatui ir taip pat kuponai 3, tai yra Performance Fellas apdailoms, taip pat Nao dangos dengimo technologija ant stiklo ir taip pat čia kuponų stalo. Prašau, sveikinam. Ačiū tau. Dabar chebrytė toliau. Antras raundas chebrytė. Antra vieta chebrytė. Kas dalinasi, tai yra Pavel Kam. 3 suradimai. Dėkojam jiems. Ačiū labai. Ir pirmoji vieta, ją dalinasi Klemansas ir Martin B. 6 suradimai per antrą raundą. Šaunuoliai, ateikite atsimti prizo, abiems pirmos vietos prizininkams daliname dovanas. Taip, ir trečioji vieta chebrytė. Tai dabar, kas laimėjo tą trečią raundą? Tai trečiame raunde antrą vietą užėmė ir dalinasi 4 netgi žaidėjai, atsiprašau, 3, sorry. Vanesa, Sabakeris ir 23 numeriukas. Tai yra 3 žmonės, kurie šiandieną surado po 2 automobilius trečiame raunde. Na ir pirmą vietą iškovoja Liudažis. Liudas. Sveikinam. Liukas. Šau, davai, tik tais. Ir tau. Čia gal kuponas, prašau. Ką? Draugas. Tai ką, dar kartą dėkoju, kad atvykot, malonu buvo chebrytė, žemai lenkiuosi, kad pasitikėjot mumis ir tada laukiame dar kitų renginukų, laukiame vasaros, po vasaros sezoną, truputėlį padarysime dar renginukų, padarysime visokiausių konkursiukų ar panašiai žodžiu. Tikrai palaikysime bent tokią oazę. Ačiū chebra, ačiū! Ačiū Jūs!